Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Labas, mėlyjei, čia aš, Silvija, ir šiandien, na ką, tiek žinių, kad nieko nelaudama jas ir pradėsiu, taip kad važiuojam. Atsiminat vakar dienos atakų skaičių? 320. Tai per pastarąsias 24 valandas Izraelio gynybos pajėgos Gazos ruože smogė daugiau nei 400 taikinių. Iki šiol nuo pat Hamas išpuolių pradžios Gazos ruože žuvo virš 5000 palestiniečių. Teroristai pražudė mažiausiai 1400 izraeliečių. Be to, Izraelis pranešė apie pirmojo kario, kuris žuvo Gazoje, mirtį. Po Hamas išpuolių ligoninėje guli daugiau nei 270 žmonių. Per pastarąsias kelias dienas Izraelio pajėgos pranešė nukovę dar ir Hamas oro pajėgų vadus. Izraelio gynyba taip pat smogė keliems Hezbollah kariniams postams Libane. Ataka buvo nukreipta į Hezbollah infrastruktūrą, įskaitant stebėjimo bokštą ir karinį kompleksą. Nors sausumos operacija dar neprasidėjo, Izraelio pajėgų štabo viršininkas sako, kad pajėgos yra labai gerai pasiruošusios puolimui Gazoje. Į kariuomenę pašaukta apie 360 tūkstančių Izraelio rezervistų, tarp jų tūkstančiai darbuotojų ir studentų. Iš viso pakviestas trečdalis visų Izraelio studentų. Nepaisant to, kad operacija rodo stringa, Baltieji rūmai atsisakė prisipažinti, ar JAV spaudė Izraelį ją atidėti. Tačiau tuo pačiu Jungtinės valstijos pabrėžė, kad apie paliaubas negali būti net kalbos, kol teroristai nepaleis visų laikomų įkaitų. Kalbant apie įkaitus, Hamas du paleido, o jei tiksliau dvi. Įkaitės pagaliau pasiekė Egiptą. Jų būklė yra stabili. 79 ir 85 metų Izraelio pilietes apžiūrėjo Egipto medikai. Izraelis skelbia, kad dauguma iš maždaug 200 žmonių, kuriuos pagrobė ir į Gazos ruožą išsivežė islamistų kovotojai, tebėra gyvi. Tuo tarpu humanitarinė situacija Gazos ruože vis dar tokia pat bloga. Gazoje esantis gydytojai teigia, kad ankstukai, kurių gyvybė priklauso nuo deguonies aparatų, tiesiog neišgyvens, jeigu į ligoninę greitai nebus pristatyti degalai. Ligoninėse jau uždarytos visos nesvarbiausios pagalbos patalpos, neveikia šviesos, oro kondicionieriai. Jungtinių tautų žmogaus teisų vadovas ragina greičiau skelbti paliaubas, kad būtų išgelbėtos civilių gyvybės, teikiant skubę ir veiksmingą humanitarinę pagalbą. Be to, visų 27 ES šalių užsienio reikalų ministrai tarsis dėl galimybės kare padaryti humanitarinę pertrauką. Po to, kai Izraelyje apsilankė JAV prezidentas, Vokietijos kancleris, Jungtinės karalystės premjeras ir Italijos ministrė pirmininkė, atėjo eilė Prancūzijos prezidentui Emanueliui Macronui. Jis atvyko į Tel Avivą pareikšti solidarumo Izraeliui ir paraginti sukurti Palestinos valstybę. Tarptautinės bendruomenės nuomonės dėl ugnies stabdymo nesutampa, išskyrus tai, kad palestiniečius Gazos ruože turi pasiekti pagalbą. Vis dažniau pasigirsta kalbų, kad Benjamino Netanyahu vyriausybė smogdama atgal nuėjo per toli. Nuomonių skirtumus rodo ir protestai visame pasaulyje palaikantis Palestiną. Daugiau apie Izraelio ir Palestinos konfliktą, jo galimas ištakas kalbėsime šio savaitgalio Laikykitės ten laidoje. Daugiau informacijos laidos aprašyme. Šiąnakt okupuotą Sevastopolio miestą vėl džiugino garso ir šviesų festivalis. Maskolių marionetė Michailas Razvožajevas teigia, kad Juodosios jūros laivynas atremė galimą priešininko po vandeninių diversinių pajėgų ir priemonių ataką. Vėliau pasirodė pranešimas, kad prie Krymo rusai sunaikino 3 jūrinius Ukrainos dronus. Ukrainiečiai sako, jog tai reakcija į 2 raketas kalibr nešančių fregatų įvestą kovinę parengti. Natalija Humeniuk pranešė, kad dar per anksti apibendrinti rezultatus, tačiau visi jais bus patenkinti. Volodymyras Zelenskis sakė, tik laiko klausimas, kada Ukrainos pajėgos galės savo ugnimi visiškai kontroliuoti Krymą ir aplinkinius vandenis, bei pridūrė, kad rusams nebėra ne vienos saugios bazės ir ne vieno patikimo logistikos maršruto Kryme ir okupuotose Juodosios jūros bei Azovo jūros pakrančių dalise. Tuo tarpu žiniasklaida teigia, kad žiemą ukrainiečiai ketina paversti savo ginklų prieš okupantų. Jie planuoja sutrikdyti Katsapų logistikos veiklą pasinaudodami atakams raketomis. Kita vertus, rusų teroristai taikysis į infrastruktūros objektus. Tai kaip ir tas ant to gaunasi. Naujiena, kad orkai į karą pradėjo verbuoti
jau ir moteris. Žiniasklaidos teigimu, moterims siūlomos dronų operatorių ir snaiperių pozicijos. Bors savanorių bataliono verbuotojas su šaukiniu Vesta sako, kad jo, kaip būrio vado užduotis, yra įrodyti, kad moteris yra sukurtos ne tik sriuboms ir vaikams. Oi, nu kokiomis netikėtomis formomis kleidžiasi feminizmas Mordore. Vakar pasidžiaugiam, kad Putinas vos neužlenkė kojų ir sulaukėm kritikos. Mat, netyčiom buvo pasiremta ne itin patikimai šaltiniais. Į tokį informacinį karą įkliuvo ne viena žiniasklaidos priemonė. Vis dėl to dalis informacijos, bet kokiu atveju yra tiesa. Diktatoriaus sveikata tikrai ne pati geriausia. Atsiprašome ir toliau žadame nebeklysti. Ar paklysti mažiau. Meksikoje rimtinė ramumai. Trijų atskirų ginkluotų išpolių metu žuvo mažiausiai 24 žmonės, įskaitant 12 policijos pareigūnų. Per išpolį žuvo 11 žmonių, vietos saugumo viršininkas Benitezas ir jį saugoja policininkai. Dėl konkuruojančių narkotikų prekeivių ir saugumo pajėgų, konfrontacijos Garero ir Michoacano valstijos yra vienos labiausiai smurto apimtų vietų šalyje. Per kitą išpolį jau minėtoje Michoacano valstijoje žuvo 5 žmonės ir buvo sužeisti dar 2. Užpuolikų grupė taikėsi į Takambaro miesto mero brolį. Per krūviną incidentą žuvo restorano darbuotojas ir policininkas, o mero brolis buvo sužeistas. Šiame regione keli galingi narkotikų karteliai kaunasi dėl kontrolės, todėl pareigūnams kyla vis didesnis pavojus. Šiais metais Meksikoje jau žuvo 341 policijos pareigūnas, praėjusiais 403. Trečiojo išpolio metu įvyko įtariamų narkotikų prekeivių susišaudimas Pueblos valstijoje. Žuvo mažiausiai 6 žmonės, dar 2 buvo sužeisti. Incidentas įvyko kaimiškoje San Miguel Canoe bendruomenėje, maždaug 120 km nuo sostinės Meksiko. Lietuvoje vyksta dezinformacinė sukčių ataka. Pasinaudojant žinomų įmonių ir naujienų portalų vardais, bandoma apgauti žmonės. Pasak dezinformacijos analizės centro debunk.org vadovo Viktoro Daukšo, socialiniuose tinkluose jau ištransliuota daugiau nei 7,5 milijono melagingų žinių. Pasak tyrimo, Facebook'e rastos net 93 netikros paskyros. Jos buvo kuriamas norint skleisti dezinformaciją ir apgauti žmonės, kviečiant juos investuoti. Ekspertų teigimu, norint sudominti vartotoją, sukčiai remiasi rezonansiniais įvykiais arba žymių žmonių vardais. Nacionalinis krizių valdymo centras kompanijos Meta atstovams jau yra pateikęs 3 pranešimus apie sukčius, tačiau jų paskyros yra blokuojamos retai. Ko Meta netingi blokuoti, tai tikrų vartotojų įrašų. Izraelio karo pradžioje paskeltome visuomenininko Danielio Lupšico Facebook įraše jis dėkojo Avia Solutions Group, kad padėjo suorganizuoti skrydį iš Izraelio į Lietuvą. Jo metu buvo parskraidinti Danielio sūnus. Įrašas ilgai neužsiliko ir socialinis tinklas jį ištrynė. Su panašiomis situacijomis susidūrė jau ne vienas vartotojas. IT eksperto Mariaus Pareščiaus teigimu, įrašai yra trinami dėl Facebook algoritmo ir vartotojų, kurie raportuoja apie jų gerumą ir blogumą. Durnas dirbtinės intelektai. Pareščius taip pat pridėjo, kad toks didelis vienokios rūšies įrašų žinių raportavimas gali būti koordinuotas. O jums, mėlėjai, ar pavyko išvengti sukčių pinklių? O gal pakliuvote į Facebook'o algoritmo gniauštus? Tai būtinai pasidalinkit komentaruose, pasiguoskit, jeigu kas įvyko. Blitz naujienos. Kultūros ministras Simonas Kairys patvirtino, kad prisikalbėjusiam valstybinės kalbos inspekcijos vadovui Audriui Valotkai buvo išsiųstas pasiūlymas abipusiu susitarimu nutraukti darbo santykius. Dėl pastarųjų nesėkmingų Valotkos pasisakymų ministerija taip pat kreipėsi į lygių galimybių kontrolierių. Vis dėl to pats Valotka išeiti vis dar neskuba. Užupio ambasadoriumi save pristatantis ir prieš nepilnametį jėgą panaudojo Sakalas Gorodeckis sulaukė teisėsaugos atsako. Vilniaus policija vyro atžvilgių pradėjo ikiteisminį tyrimą. Jei Gorodeckis bus pripažintas kaltu, jam gali grėsti viešieji darbai ar net laisvės atėmimas. Etninės kultūros globos tarnyba susirūpino vaikų vakarėliais mokyklose. Tai yra, nu kaip, pradėjo siūsti raštus įvairių savivaldybių švietimo skyriams su rekomendacijomis mokykloms nešvęsti Helovino. Pasak jų, tai nedera su lietuviškais vėlinių papročiais. Kaip rašė 15 min, vienos mokyklos nusprendė nešvęsti, kitos keis į rudenėlio šventės šėlsmą, o trečios tokias rekomendacijas tiesiog praleidžia prausis.
Na ir primenu šios dienos klausimą, mėlyjeji, kad pasidalintumėte komentaruose, ar jau spėjo Facebookas ištrinti jūsų kokį nors postą ar komentarą. O taip pat pasidalinkite, ar esate kada nors pasimovę ant sukčių kabliuko. Žodžiu, lauksim jūsų komentarų. Nu ir šiaip man Halloween'as, nu neskamba kaip demoniška šventė, visai smagu būna persirengu, žinok. Komentarų metas. Putka put siūlo iš papiemašė pasigaminti didelę 3 metrų dydžio špygą ir pastatyti prieš Rusijos ambasados langus. Visai neblogai, man tai dar atrodytų gerai vidurinis pirštas, paskendęs laivas Maskva arba klozetą vagiantis kacapas. O kaip jums gali dar parašyti komentaruose prie visų kitų mano prašymų? Tuo tarpu Almantas Vidžiūnas vakar pasigėdo iš Dominyko klasiką jau tapusio tadadadam. Tai žinokit, jis vakar darė ir iškirpo. Tai visa redakcija labai labai atsiprašo. Taigi, girdėjote komentarų skaitimą, tadadadam, ir iki pasimatymo jums, iki ate, tiek žinių. Gerai paskundžiau tave, ne? Gerai.